su lietuviškom legendom aš augau visą laiką. Augau nuo pat mažumės ir aš jau minėjau ten Robertui laidoj, kad Eglės Žalčių karalienė iš viso nuo vaikystės mane labai žavėjo ir kadangi aš atsimenu dar ir šiaip tai internete pasižiūriu iki dar kartais tą filmą Lietuvos televizijos Eglė Žalčių karalienė, ar ne, ir tai yra nuostabiai pastatytas filmas ir aš atsimenu vaikystėje, būdama gal trečioj pradinės klasėj, aš įsimylėjau į tą pagrindinį aktorių ir man buvo labai labai graži ta moteris atliekant Eglės vaidmenį. Tai šita legenda iš viso yra man unikali ir aš žinau, kad tai yra ne pirmas kartas, kada Punske jinai yra statoma, rodoma, interpretuojama ir Jotvas ansamblyje, žinau, mačiau nuotraukas, kad pastatė Algis Uzdila pagal šitą eiliuotą Salomėjos Nėries pasaką, daugiau buvo interpretacija. Bet mano priėjimas prie šitos legendos buvo kitoks. Aš iki jos ilgai ėjau, nesakau, kad aš ten visą laiką galvoju ir man knietėjo ir ne, paprasčiausiai buvo minčių ir anksčiau ir padaryti ir pastatyti bent jau šokį, bet nebuvau turbūt subrendus ir pasiruošus visam šitam reikalui. O išsivystė, kad šiemet, tai tiesiog išgirdau vieną dainą, Atalijos Eglės užkeikimas vadinasi, tai pernai klausydama įrašų ir man šita muzika irgi skambėjo ausyse, tik nežinojau kokiu tikslu ir kokiu būdu tas šokis turėtų atrodyti. Tiesiog, o rudenį pradėjau irgi statyti šokius, programą, visai net negalvodama, kad įsivystys į šitą legendą. Tiesiog tai savaime atėjo ir paskui pradėjau, kodėl ne Eglė, o kodėl, ir pradėjau lysti į visokius šaltinius, kas tai yra per, kodėl jinai mane persekioja, kodėl čia yra tokia pasaka ir nu ir tiesiog užsikabinau, nes galbūt irgi dėl to, kad tai yra labai smarkiai surišta su baltų istorija ir kultūra, į kurią aš kas kartą vis giliau lendu ir knisuosi labai daug. Irgi nulėmė tai, būtent, kad mano pomėgis yra būtent ankstyvieji viduramžiai, baltų kultūras, baltų gentis, kaip čia susidarė, kas čia per gentis, kodėl jos gyveno taip, o ne kitaip. Na ir kai perskaičiau vieno mokslininko tyrinėjimus ir dar kažkada anksčiau, man kažkas buvo minėjęs, tik aš nepasakysiu kas, kad tai yra tikros istorijos, iš tikrųjų atpasakojimas. Vienas iš variantų reiškiasi tokių, kad tai yra tikros istorijos, tikro įvykio istorinio atpasakojimas, kad tai gali būti užpulto Kuršių kaimo, tarkim, sunaikinimo, moterų pagrobimo variantas ir atpasakojimas. Tai man buvo palengvinimas kūryboj, nes atkurti kažkokį įvykį, sukurti ir dar kai turi iš tikrųjų nuostabiai eiliuotą poeziją šitą temą, tai yra žymiai lengviau kurti, negu sukurti visą tą filosofiją iš tikrųjų. Daug kas galėtų paklausti, o kodėl ne to Žilvino vaikai? Na, va, būtent ir šitame koncerto pavadinime ir norėjau, kad žiūrovas klaustų savęs, o kokio tai Žilvino vaikai, arba kas tai per Žilvinas, kodėl tas, o kurį mes pažįstam,
o kažkoks kitas ir galbūt iš smalsumo kiti, kas tai yra per Žilvinas. Ir tas Žilvinas, kurį mes pažįstam iš vienintelį variantą iš Salomėjos Nėries eiliuotos pasakos Eglė Žalčių Karalienė, būtent norėjau ir parodyti tam pavadinime ir kartu koncerte suintriguoti, kad tai yra iš tikrųjų ne šiaip paprasta pasaka, kad ne paprasta pasaka tiesiog iš močiutės ant kur pasaka galbūt, bet tai yra legenda, mitas, kaip ir minėjau ankstesniam pasisakymą, kad tai yra galbūt istorinis įvykis, kad tas Žilvinas tai iš tikrųjų ne žaltys, kaip čia pasakoj ir mistikoje ar ne atrodo, ir ne tas karalaitis, kuris gyvena jūroje, bet būtent realus žmogus ir reali asmenybė, kad tai yra žmogus, tai tiesiog, o tas žalčio simbolis, kuri irgi iš vieno istorinio, vat remiantis vien tuo įvykiu, tarkim, tai yra, gali būti ir paprasčiausiai vikingų drakarų, tų karinių karybos laivų, kurios pošyba primena gyvatės drakono galvą, ar ne, tai galbūt tai būtent tas simbolis irgi gali būti. Tai tas Žilvinas, ne tas pasakos herojus, karalaitis, o tiesiog kitos genties, kito totemo, ar ne, vyras ir ar karys, ar vadas ir panašiai. Tai todėl ir ne tas Žilvinas, kurį pažįstam, o visai kas kita. Mums žiūrovams tiesiog sunku suvokti. Kaip tai įmanoma pastatyti tokį spektaklį, 14 šokių, gal ir daugiau, pusantro šimto, gal ir daugiau atlikėjų, tūkstančiai, šimtai tūkstančių judesių. Vienu metu scenoje tų judesių gali būti nu, ir 20, ir 30, kiekvienas skirtingas, kitam laike. Kaip visą tai sugalvoti, suaranžuoti, išmokyti? Na tiesiog šito koncerto choreografija buvo labai dėkinga todėl, kad tai yra iš tikrųjų irgi 50% tai nėra mano išgalvotas ar ne dalykas, nes remiausi ir labai daug idėjų ir inspiracijų mane įkvėpė iš tikrųjų latvių choreografai, kurie Latvijai iš viso mane kaip tauta žavi, nes jie tą savo baltišką kultūrą, baltiškus simbolius jau seniai yra įsisavinę savo dainose, šventėse, choreografijai, apskritai spektakliuose, jie nesibijo tų vadinamų svastikų, solerinių tų ženklų, jie visur juos naudoja, nežinau kaip, ir paprasčiausiai šita choreografija koncerte daug pasisėmiau būtent iš Latvių. Perdariau, pritaikiau todėl, kad vienas dalykas, žinom, kad mes šokėjai nesam profesionalai ir nesam atlikėjai tokie, kad galėtume daryti labai labai stiprius techninius dalykus. Todėl tų judesių, kaip tu sakai, galbūt tai yra žiūrovui, tai yra gražu, bet būtent mano yra tokia, prisipažinsiu, toks vadinamas kamufliažas, ar ne? Nes kai kada to, ką aš norėčiau, kad šokėjai padarytų, yra tiesiog techniškai neįmanoma. Tai šitos masinės kompozicijos, ir kada atlikėjas atlieka, galbūt nepastebi žiūrovas, tarkim, tą patį judesį, bet skirtingu laiku, atrodo, kad čia yra visai skirtingos choreografijos ir čia yra tokios subtilybės tiesiog, bet pas mus šoka Jotvoj visi, kas nori, ar ne?
Ir ne visada tas vaikas turi, ar jaunuolis turi talentą šokimų, bet jisai turi didžiulį norą. Ir kaip jį reiškia išeksponuoti, kad jis neatrodytų jokingai ar komiškai, ar ne šokyje, jisai labai stengiasi, tai tos vat, būtent masinės scenos priduoda tokį vaizdą, kad atrodo, kad visi šoka puikiai. Tai čia vat, aš išdaviau tokią jau choreografinę paslaptinę choreografų, bet darau tai dėl to, būtent, kad turėtų galimybę šokti visi, kas ateina, nes nėra, nes dažnai būna, kad grupėje yra 8 mergaitės ir 3 vyrai, ar 3 berniukai ir kažką. Ir kaip tai padaryti, kad tos, pavyzdžiui, grupės nepaleisti, nes tie vaikai nori šokti. Tai, kuri kombinuoja, yra tokių šokių, yra mano. Tai va, ši čia va, mano kūryba, aš juokiuosi jau ir šokėjom. Mano kūryba ir choreografija pasižymi, aš jau esu kamufliažo meistras, ar ne? Taip, kad nesimatytų, kad iš tikrųjų kažko mums trūksta, kažkas yra negerai, kažko nedadarom, bet mes kuriam kartu, nes aš stengiuosi prisitaikyti prie vaikų galimybių. Vaikai labai stengiasi mano reikalavimus, mano prašymus, mano sumanimus išpildyti, bet dėja kartais nesigauna, todėl mes kuriam kartu. Mes tą atmosferą kuriam kartu su vaikais ir tą choreografiją scenų, už tai tokia ir atrodo kūrybiška. Taigi, dalinai gal improvizuoja kiekvienas iš jų, bet man įdomu, kaip tu perteiki, kad jie darytų tai, ką tu nori, brėžiniais, pastatai vieną čia, tu stovėk, tu ten, ar gal video medžiagą rodai, kaip nors? Nu, ne, video medžiagos nerodau, todėl, kad jiem nesukelti šoko ir traumos. Galima pasakyti taip, nes kai jie pasižiūrės, jie tiesiog norės nukopijuoti ir padaryti taip, kaip aš tenai parodžiau toj video medžiagai. Aš visus judesius, viską aš jiem rodau pati, tiek, kiek aš galiu ir pati sugebu. Paskui žiūriu, kaip jie atlieka tokį patį judesį, jeigu neatlieka taip, kaip išeina, mes jį koreguojam, kad jis būtų maždaug pritaikytas prie to šokėjo kūno galimybių. Ir iš tikrųjų scenoje pastatymas brėžiniuose ir brėžinių šokė, tai lemia netgi toks dalykas kaip šokėjo ūgis, ar ne? Ir mes turim pagal viską darom irgi iliuziją žiūrovam. Žiūrovai galbūt scenoje mato, kad visi yra vienodo ūgio, vienodų galimybių, bet tai yra toks specialus irgi techniniai dalykai, kur pastatyti mažesnio ūgio, kur pastatyti aukštesnį šokėją. O brėžiniai, man yra smagiausias brėžinys pats, kuris yra turbūt pats primityviausias ir pats dėkingiausias brėžinys, tai yra ratas. O tų ratų gali būti daug ir tose ratose gali tilpti visos grupės ir tose ratose gali dėtis. Iš tikrųjų, kiekviena grupė gali šokti atskirą dalyką, bet tai, kai ratas judesis, tai yra magija. Tai yra paprasčiausiai, man tai yra magiškas, uždaras reikalas ir kartais galbūt ir simbolis. Ir simbolikos daug tame rate, ir visą tai va sutaikyti, nežinau, nuojauta dažnai. Intuicija, irgi galima pasakyti, kūryboj labai daug intuicijos yra. O kad vaikai turi galimybę irgi improvizuoti, tai irgi yra jų intuicijos galimybės ir menas irgi jau augantis juose. Repetuojate, ko gero, 8 mėnesius. Būna generalinės repeticijos, bet ateina laikas, kada uždanga pakyla ir nieko jau negalima pakeisti. Ką tada jaučia vadovė, žiūrėdama į spektaklį šiek tiek kitaip nei žiūrovai? Na, mes netgi iš tikrųjų įsigytai neturim
tų 8 mėnesių, nes praktiškai mes pradedam repetuoti maždaug apie spalio mėnesį. Spalis, sausis, vasaris, spalis, gegužė. Tai spalio mėnesis, tai yra spalis, lapkritis, tai dar yra formos atgavimas, nes turim kokį mėnesį su dideliais, aš neku, ar ne, kokį mėnesį pertraukos, o su mažiukais turim praktiškai 3 mėnesius pertraukos, ar ne, nes dideli jau atlieka reprezentacinį vaidmenį, kada jie važiuoja išvykas, kada mes koncertuojam kažkur kitur. Tai pati jau choreografija susidėsto gal apie gruodžio mėnesį, mes pradedam jau lipdyti, tai taip, kad mes iš tikrųjų turim labai mažai laiko, nes tame tarpe yra dar, rudenį dar yra ir tautinių mažumų susitikimai, kada mes dar turim rodyti ir senos programos, nes dar naujos negalima, kada yra kaita, iš rudenį irgi yra kaita, kol mes susistatom grupės, kol susiformuojam, kol dar pripranta vienas su kitu šokti, kas su kuo šoks, kas nešoks ir panašiai. Tai iš tikrųjų tas procesas, kuris vyksta kasmet. Ir mes turim laiko, labai mažai laiko iš tikrųjų kūrybai. Bet ir už tai aš esu vaikam dėkinga, kad mes tikrai padarom per atimant visas atostogas, žiemos ir panašiai. Mes praktiškai programą padarom per 5 mėnesius. Tai yra faktas, aš kažkada mėginau skaičiuoti. Na, o generalinės repeticijos jau būna beveik 2 savaitės prieš koncertą, todėl kad reikia tai daryti, nes ne visi visą laiką gali, ne visi visą laiką susišokia. Ir vienas generalinis išlenda vienas dalykas, nes o jeigu dar mes naudojam kažkokią atributiką šokyje, tai reikia priprasti su jie šokti, su jie dirbti, kur jie padėti, iš kur jie. Tai tokie paprasčiausiai atrodo menkniki, bet tai yra, turi būti viskas surepetuota. Nu, o koncerto metu, jeigu viskas surepetuota, tai atrodo, ar ne, koncerto metu stresas daro savo. Ir jaudulys, tas atrodo, tas vaikas viską mokėjo, viską žinojo, muzikaliai viską šoko, o per koncertą padaro tiek vadinu lapsusu, kad bet tai yra, anksčiau reaguodavau įvairiai. Būdavo ir pykčio, ir nuoskaudos, ir tokio, kad atrodo, o, tiek laiko repetavom ir kaip tu čia nepadarei. Bet per tuos darbo metus išmokau, vaikai mane išmokė. Ir jaunimas, aš iš jų daug išmokau, kad ta žmogiška, tai yra ta žmogiškas, niekada negali žinoti, kaip sureaguosi situacijai, kai tave užplūsta jaudulys ir kada tau viskas išgaruoja iš galvos ir ypač scenoje, kai tu jau nebežinai erdvėjai, kur jautiesi. Tiesiog, jeigu tai nebūna žioplos klaidos, kur tenai, ką galima buvo numatyti, o tai įvyko, arba manęs nepaklausė, nes aš sakiau, kad taip gali įvykti, tai žinoma, ir pasišnekam, ir šiek tiek apibaru. O tos tokios, jeigu, bet tos klaidos labai lavina šokėja, nes jisai tuo metu, kai tas dalykas, ta klaida įvyksta, turi pats išsisukti iš situacijos ir taip išsisukti, kad nesublaidinti visos grupės ir kad nebūtų pasimetimas, totalus chaosas neįvyktų scenoje per jį. Tai ir šitą puikiai vaikai padaro, puikiai. Ir tai yra didžiulė, didžiulė pamoka ateinantiems būsimiems koncertams. Kaip mes mokomės? Mes per koncertus irgi labai daug mokomės. Ir per tą 1,5 valandos, iš tikrųjų, jeigu tai būna klaidos, mes išmokstam daugiau negu per tos 4 mėnesius, ar ten 5. Pusę metų dirbėt lyjot prakaitą, išeinat 2 kartų į sceną pasirodyti. Ar negaliu to įdėtų darbą, tik tai 2 pasirodymam,
o gal visą programą parodysite kur nors kitur? Ne, čia yra kas, kas met mus mane, reiškiasi, graužia šitas, šitas dalykas, kad būtų gal ir smagu, turbūt būtų įdomu pasirodyti, nuvežti visą, visą programą, nuo mažiausio iki didžiausio, bet būtent visą programą kažkur kitur parodyti, bet žinoma, finansinės galimybės, transportas kainuoja be galo daug. O jeigu dar patys žinant šių laikų rinkos situaciją ir kultūros situaciją toje rinkoje, tai kad, kad iš, tie išleisti pinigai, tarkim, atsipirktų, mes turėtume surinkti daug irgi žiūrovų salės, kad, kad mes finansiškai nedėja negalim nukentėti. Todėl, kad yra didelis, didelis ansamblis, ir kad kiekvienais metais parodyti naują programą su naujais kostiumais arba naujais, kokius nors detalėmis, naujomis scenografijos, mes turim iš tikrųjų nemažą sumą pinigų išleisti. Iš tikrųjų labai didelė, didelis, kaip čia, labai taupau, labai taupi ir labai neišlaidė, ir mes tos pinigus, kurie surinkti už motinos dieną būna šitam sezone, tarkim, užsimokam už siuvimą drabužių ir kiek lieka jau taupam kitam sezonui, tada žinau, kiek aš turiu, kiek aš galiu išleisti kitam sezonui, ko galiu sau leisti, ko negaliu, perdarinėjam senus drabužius. Ir todėl vat, viskas atsimuša į tos finansus, nes norint nuvežti irgi koncertą kažkur kitur, nu, skambinį, žinom, kaip pas mus skambinį, tarkim, čia nesakau, paskambintum, tu turi išsinuomoti salę, už tą salę irgi palikti kažkokią dalį pinigų, nes, nes irgi salė šitam ansambliui turi būti atitinkamo dydžio, nesuspausi programos, nesuspausi negali, kitų šokių negali nuimti šokėjų, ir tai būtų skauda iš tikrųjų, jeigu ten vieni važiuoja, kiti nevažiuoja. Nu, tiesiog netgi psichologinių ir tokių paprastų pragmatiškų dalykų, bet, bet kadangi yra šiais laikais kameros ir, ir, ir pakankamai daug žiūrovų mes su, iki šiol surenkam salėse, neturiu aš ten tokių per didelių ambicijų iš tikrųjų, kad kažkur ten įvežioti, tampytis. Man iš tikrųjų, man jau užtenka, šito, jau šitos erdvės užtenka. Kažkada galbūt neužteko ir rodausi, veržiausi, bet šokėjam vyresnėliam, kurie jau paskui pradeda reprezentuoti ansamblį su tojais keliais šokiais ar keliolika, jiems jau būna tų išvažiavimų pakankamai daug tikrai. Ir kad dar suderinti su kitokiais visais užsiėmimais jų, tai yra labai, labai, labai slidus ir sunkus dalykas, nes paimti ir pasakyti, kad va, tą ir tą dieną 100 dalyvių važiuoja visi, tai yra, žinom dar ir asmeninius gyvenimo žmonės, kurių vieniam tinka, kitiem netinka, datos ir panašiai, tai, tai yra didžiulis, šiaip tai čia yra vadybininko darbas jau būtų, o būti, būti ansamblyje vienam žmogui iš tikrųjų ir choreografu, ir vadovė, ir vadybininku, ir kostiumų kūrėjų, ir scenografu, ir ir dar psichologų, ir, ir, ir logistikos specialistų, tai yra tikrai yra jau pakankamai, atrodo, jau pakankamai profesijų. Jau tiesiog vienam žmogui apriepti tokius dalykus yra labai, be galo sunku, be galo. Ir labai gaila, kad mes te turim kultūros namuose tik tai tiek darbuotojų. Iš tikrųjų turėtų būti kokius mažiausiai 4 kartus daugiau. Mažiausiai. Turėtų būti, reiškiasi, aš taip norėčiau ir svajoju, bet tai pasvajoti galima, svajonės nekainuoja, kad būtų, kad būtų kostiumininkas, kad būtų kostiumų dailininkas, kad būtų atskiras dailininkas scenografijai, kuris žino iš ko, kaip ir kada, kaip ten kas vizualiai atrodo ar ne, gerai, kad
Nu, tiesiog tai būtų efektai kitokie. O dabar darom taip, kaip mums atrodo, šiek tiek iš patirties, šiek tiek iš savo pomėgių rankdarbiauti. Irgi maždaug žinau, kaip ta medžiaga kristų ir, aišku, mažena, vat, profesionali siuvėja irgi patarimų daug duoda. Na ir dirbam. O šiaip tai labai gaila. Labai gaila, kad tokiam kultūriškai potencialiam miestelėje kaip Punskas, mes mažai investuojam į žmonės kultūros srityje. Dažnai būna, kad investuojam į objektus, į daiktus ir į pastatus, bet neinvestuojam į žmonės, kurie išnaudotų galimybės tiem pastatam. Arba jų tiesiog nėra, arba neturim galimybių, neturim ką pasiūlyti, kad specialistus pasikviesti. Iš tikrųjų, ir tai liūdna. Liūdna. Ne tik tai dėl Jotvos, apskritai dėl visos kultūrinės veiklos liūdna. Nes mūsų yra per mažai, kad mes pavežtumėm norinčius irgi pas mus atvažiuoti ir norinčius mus pamatyti. Tai yra per mažai žmonių, per mažai. Norėtųsi tiesiog realiai per mažai, žinom, vis realiai, tiesiog.